Dėmesio. Kopijuoti vaizdo įrašą griežtai draudžiama. Visos autorinės teisės priklauso UAB Super Gaming TV. Labas, brangusis, man nebeusivyta mašina, nežinau, kas atsitiko. Pabandyk rėlę rudos spalvos pajudin, turėtų įsivesti. Gerai, bandau. Kurgi ta rėlė povelnių? Šūdas visiškas. Štai. Na, dabar reikia bandyti užvesti. Ei, ką tu čia darai? Atsiprašau, panelė, jūsų ratas varžtai visiškai buvo atsipalaidavę, aš jas prisukau. Jo? Klausyk, dink iš čia, gerai? Aš tik norėjau padėti jums, panelė, ir viskas. Dink iš čia! Melagis, aš tikrinau. Ir žinau, kad varžtai buvo prisukti. O gal tu jas atsukai? Ne, tikrai. Gerai, viskas, atsiprašau. Einu aš. Sveikas, Franklinai.
Sveikas. Nu tu ir pasikeitęs. Palauk, apsisuksiu mašiną. Blemba, pas tave čia ir keliai, ką? Mano mašina, matai kokia? Žinau. Bet jeigu nori ramiai gyventi, turi va tokį velnio irštlą ir gyventi. Jo. Nesu mano mašina čia važiuotų. Maisto atvežiai? Aišku, atvežiau, bagažinė yra. Aišku. Geriau pasakok, kaip Maiklas. O ką Maiklas? Maiklas kalėjime, griežtajame. Nu, žinai, ir kitaip negalėjo būti. Lesterisgi parsidavė Čengui. Jisgi kartu dirba. Kartu dabar biznio reikalai. Rimtai? Taip. Šūdas. Išdavė. Nu, žinai, vienokščiai išdavimas. Pinigai keičia žmonės. Va čia ir yra esmė. Kiek Maiklui davė? 20 metų. Au. Reikia kažką daryti, jį paleisti. Nu kam paleisti? Taigi problemos vėl prasidės. Jis su manim kontaktuojasi, jis nieko nesako. Sako, atsidėsiu kiek reikės. Pasikeitė jis toj zonai? Ne zonui, kalėjime. Nu gerai, kalėjime, pasikeitė jisai. Žinau. Klausyk, Franklinai, tau reikia kažką keisti. Tarti su Solomonu, su Čiangu. Nežinau, taip slapstytis, kiek tu slapstysis. Jau žmonės tavęs ieško. Žinau. Šiaip ko toks susinervavęs. Liza skambino ir dabar negaliu prisiskambinti, visą valandą jai. Su mašina kažką problema buvo. Jo. Klausyk, tu nuvažiuosi iki Raudonvario degalinės. Ten jį paskutinį kartą man skambino. Gerai, už kur tu žinai, kad iš ten? GPS esu įteisęs. Matai, koks tu gudrus. Ar ir atsargus? Gerai, nuvažiuosiu. O jeigu jos ten nebus? Tada per automatą man paskambinsi. Tada kažkas įvyko. Kažkas kažką jau daro. Gerai, viskas įdu. Ačiū tau už maistą. Nėra už ką. Skambinsim. Jo, iki. Graži naktis, gražus vakaras. Bet kad tų problemų būtų mažiau, dar būtų gražiau. Lesteri. A, Džiozefai, štai kur tu. Visą dieną, kur baidingęs. Reikalai. Klausyk, Lesteri. Reikia kažką daryti. Ta prasme. Aš dėl Čiango. Problemėlių. Kokių problemėlių? Nu, supranti, problemėlės tokios, mažai moka, procentalį aš apsižiūrėjau, jisai mažai moka. Klausyk, tu nekišk nosės, kur nereikia. Tavo darbas mane saugot, o ne po pinigų akcijas ten žiūrinėt ir procentus skaičiuot. Gerai. Tavo reikalas. Klausyk. Tai tu galai gult, aš tave pasaugysiu šiandien. Nieko manęs nesaugo, gali važiuoti namo, kas čia mane puls. Rytai nauja diena, nauji iššūkiai, ar ne taip, Džiozef? Taip. Thank you.
Subrandi, aš tik prie prieinu, bats į galvą, žinai, jisai guli. Heja, žinau aš tave, žinau. Atsibodo tau čia? Neklausk. 20 metų. Neteko dar tiek būt niekur. Maiklai, Maiklai. Tave šokė? Jo. Kas nutiko, rubėžiau? Tau laiškas. Nu ko, neskaičiau, neskaitėjai. Šaunuolis, jeigu neskaitėjai. Usyk, nenori varyti treniruoklių salę biškį, pakačiant bicepsus, dar kažką? Ne, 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 aš ant to nemėgėjęs. Nu jo, kurgi tu čia mėgsi? Nėra nuotaikas, 20 metų paskyrė. Ja. Ilgai seniai, bet nu ką darysi? Aš jau 15 metų eina, sėdžiu ir ką? Dar 5 metai liku. Išeisiu? Gerai, aš eisiu paskaityti tą laišką. Gerai, einu aš tada į salę. Mhm. Stiksim vėliau. Iki. Iki. Sveikas, čia Strečias rašo. Nebijai, kad taip viskas išeina, aš nieko negaliu pakeisti. Lesteris tave išdavė, jis dabar kartu dirba su Čiangu. Na ten ir kartu dar ir Salamonas, tai pats supranti, visai kitokie pinigai vaikšto. Aš pabandysiu susitikti su Franklinu, pakalbėti, kad tau netektų sėdėti 20 metų. Galbūt pavyks man kažką pakeisti, aš nežinau, bet aš pasistengsiu. Prašau, neliūdėk. Aš suprantu, 20 metų tai nėra mažai, bet kiti ilgiau pusę gyvenimo atsėdi. Ir ką, ir išeina į laisvę. Aš tave myliu, broliai. Tu daug ką padarai dėl mūsų. Mes tapome laisvi. Tu pašalinai vienintelį monstrą. Trevorą, kuris skilino visus kitus. Už tai aš to visą gyvenimą esu. Neskolingas, bet pats supranti. O šiaip kaip tu gyveni? Parašyk man laišką atgal, labai tavęs prašau, tu man rūpi. Ir šiaip, aprašyk gal kažko, kai trūksta dar kažko. Na, viskas. Dabar tikrai jau viskas. Ačiū, kad perskaitė. Atrašyk man kuo greičiau. Iki, Strečias. Na va, pagaliau ir grįžo mes į Vilnių. Reikia paskambinti. Sveikas, aš pas tave tuoj būsiu. Lauk manęs. Mhm. Iki. Važiuojam, vyrai. Iki Čiango. Sveikas, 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 Salamonai. Sveikas, sveikas. Na, išgėjai. Anok čia išgėjimas. Klausi, gražią vietą pasiėmėj, ką? Neblogą pilį nusipirkai. Galiu sau leisti, Salamonai. Matau, pats Vilniaus centras. Pats centras. O kas dėl akių? Kodėl akinius turi nešiot? Su akimis blogai? Panašiai. Matai, man akims būtina tamsa šiokia tokia. Kitaip viskas bus. O ir taip, nekaip matau, pažeidė ta granata mane labai stipriai. Ypač regėjimą.
Na, tas tai taip. Gaila, kad taip viską žinai. Be protistas, Franklinas. Nieko. Surasim. O kai surasim, dėsim į pavėsį. Nieko nelauksim. Tai jau taip. Tavo žmonės jo ieško? Ieško. Bet neranda. Jau maždaug praėjo keli metai. Na, ne keli, metai, lygiai. Nesuprantu, kur galėjo jis taip dingti. Į užsienį gal šučiau? Nemanau. Lesterio saviškis, manau, vienas kontaktuojasi su juo. Per jį ir sugausim. Apie ką tu čia? Matai, šiandien sulaikėm Lizą degalinį. Liza? Labai gerai. Ką nors sako? Tyli, bet iškalbins mano vyrai. Neveltugi tokius pinigus mokau. Tai jau taip. Klausyk, gražu šį oras. O žiema, žinai kur, Janktone. -50. Visą valandą laukiu, kol taksi šiandien atvažiuos. Žinai, šalta. O čia viskas kitaip. Bet viskas atsigamino man čia. Tiesa, kas dėl biznio. Na, negalėsiu dar visą spartumų taip dirbti. Pats suprask. Viskas gerai. Porą dienų duosim laisvų. Vėliau kipsi į darbą kaip reikalas. Žinai, problemų turim. O dar ir naujas mūsų draugas. Kas toks? Lesteris. Lesteris? Taip. Visai geras žmogus. Importas, eksportas idealiai eina. Ten narkozikus vežam. Tada tu man plačiau papasakosi prie vyno butelio. Gal padalinsi draugui, kurį metus nematėjai? Einam į kambarį. Duosim, einam. GPS. Duviklis. Va čia tai geras. Reikia skambinti Franklinui. Franklinai? Turiu GPS'ą. Taip, mašina šia tikrai nėra. Kliuvo Liza. Aišku. Ką darom, Franklinai? Lauk manęs vietai, aš tai būsiu. Klausyk, tu negali važiuoti. Viską aš galiu. Laukit ten, kur esu. Spręsim, ką daryti strešai. Viskas. Grįšiu pabaigą.